Po truputį įsibėgėjusios laidelės, skirtos dviračio entuziastams ir ketinantiems tokiais tapti vedėjai Augas ir Džiumbo, sveikinasi su jini žiūrovais trečią kartą. Smagu, jog sulaukime nemažai Kauno dviratininkų reakcijų, vos pradėję šį laidelių ciklą. O juk viskas prieš aky. Ir atrodo, nors mums aktualių temų klodas yra neišsemiamas, labai dėkojame už pastabas, pasiūlymus ir pagyrimus. Visada lauksime aktyvių žmonių prisidėjimo prie laidelės kūrimo, taigi jei esi drąsus ir turi ką pasakyti mūsų žiūrovams, prisijung prie mūsų komandos. Na, bet kad per ilgai neaušint burnos su įžanga, iš karto norime pristatyti, apie ką šiandien stengsimės pakalbėti ir parodyti jums, mėlyjei dviratininkai. Šią laidą ir jos reportažą specialiai skiriame dviračių pradiniai techniniai priežiūrai, akcentuodami svarbiausius dalykus – švarą, saugumą, ilgamžiškumą ir patikimumą. Palyginsime, kur geriau plauti savo dviratį. Tas jausmas, kaip po stipraus lietaus, vanduo pakelia visą purvą nuo gatvių ir kelių ant tavo dviračio. Ir eini visas varvantis, per laiptinę, pro buto duris, pro nepatenkintas namiškio akis. Na, nebūtinai šitaip kankinti savęs ir kitų. Juk yra aikštelės prie namų, įmi muiloto vandens kibirą. Prašau, darbokis. Nu, tik kad šiaip jau Lietuvoje yra priimti nutarimai, draudžiantis plauti automobilį kieme, prie garažo, sode ar tiesiog gamtoje. Už šių nutarimų nesilaikymą plaunantiems automobilį gręsia įspėjimas arba bauda iki 2000 litų. Tai kiek čia dabar palaukia eurais gautųsi? Nu, kiemuose plaunančius automobilius baudžia savivaldybių viešosios tvarkos skyrių pareigūnai, taip kad jeigu nuo grandinės varvantis tepalo lašas gali nepatenkinam kaimynui tapti skundo priežastimi, tai kam rizikuoti? O kas belieka? Plaukime automobilių savitarnos plovyklose. Arba namuose. Duše. Nu ką, pabandysiu nusiplauti dviratį, po varžybų, kaip sakant, buvo dulkėta, purvina, dviratukas stipriai nukentėjo. Nu, visas purvinas, tai pradžiai, nepamirškit nusimti kompiuterio, šviestuvėlio, saugiai pasidedu, kad dar būtų saugiau užsidėsiu pirštinaitės. Akis irgi reikia saugoti, tai užsidėsiu apsauginius akinius. Jeigu netyčia pasilyščiau, tai ir šalmas gali apsaugoti. Sveiki, šiandien atvažiavom nusiplauti dviračio. Mano laikais žmonės plaudo dviračius su ūkiniu muilu, su tulžim. Šiais laikais galima dviratį nusiplauti ir šioje modernėje. Savitarnos, norėčiau sakyti automobilių plovykla, bet aš mano automobilis velo, tad bus velo plovykla. Čia yra muilas, putuojantis, šis truputį įpilų kibirą. Žodžiu, vyksta kažkas panašaus kaip Alos Pugačiovos koncertas. Tai čia vos ne kulinarijos laida, įpilk to, pamaišyk, na, palauk tiek, paragauti nereikia. Kartą teko plauti savo dviratį namuose, gavau daug pykčių, malkų ir žiežirbų, todėl šį kartą atvažiavau plauti čia. O tai kokie ten pykčiai vyko, kai namuose plovi dviratį? Gavau Vilniūno draugę, sakė, daugiau niekad nebeileisi namus. Įsitraukėm iš kišenės šį modernų pinigą su skile, kurį galima nešiuoti ant kaklo. Bet mes iš karto mesime į štai šį įdomų aparatą. Jeigu atvirai pasakius, aš nieko to nedariau, bet bandame dar kartą. Taigi, vienas automatas šiol neveikia, einame į kitą. O, snap, jis įsijungia. Taigi. Taip, dabar pačias nešvariausias dalis reik truputėlį nuriebalinti. Tą aš padarysiu su beromančiu white spiritu. Dar į pagalbą toks iš šepetėlės. Jis jau buvo kelis kartus naudotas, tai panašus. Ant kasetės taip pat. Nu, galima naudoti ir tokį dalyką, nuriebalinį. Puikiai, tinka. Ant stabdžių. Grandinės, permetėjų. Švaistiklių. O ratus atskirai išplaukim. Stabdžius atpalaidom. Nu ką, ratai truputėlį palauksiu savo eilės. Niekad gyvenime daugiau nebeplausiu dviračio namuose. Turint tokį patogumą mieste. Kiek čia to purvo, iš kur jie tiek daug?
Įsivaizduokit dabar visą šitą turinį, kurį nuplauna dviračio savo vonioje. Žymiai paprašiau nei namuose, ne? Reikėtų plaut, valyt, rengt kažkokius tai purvus. Čia va, žiūrėk. Žymiai paprašiau nei namie. O, biškė. Arkliukas nesivaldo. Tai, baigėsi mūsų vienas pinigas. Dabar trauksime antrą pinigą. Purvų visų nepavyko atgrandyti. Imame sunkiai artileriją. Taigi. Nupučiam nuo ratą visą purvą. Jeigu dar liko ant jūsų biškį purvų, galit nusivalyti. Veidas, aišku, kurimiausias būna. Neveikia. Viskas nusiplovė. Nereik nei namiškių nervuoti, nei pačiam nervuotis. Po spaudimu, kaip sako liaudis. Paprašiau nei su muilo gabalo plauti. Valom, valom, šveičiam. Ir ką jūs savo? Nebepatogu jau. Sunku vienam čia plauti dviratį. Nieks nepavarto, nepalaiko. Klausyko, tai nepavargai mūsų atsuto šepečiu ten plovyklai. Sunku, bet nu, šepetys. Geriau valo. O, siaugai, dar čia. Bet kaip nors, kaip nors. Netrūko ten kokio stovo ar dar kažkokio žmogaus rankos, kad palaikytų tą tavo dviratį plovyklai? Galėjo būti koks nors stovas ar kas nors į ką būtų galima atremti. Iš tikrųjų, pačiam laikyti tikrai buvo. Nu va, matai, namuose iškart geriau būtų. Jo, bet išnaudojom žetoną. Panaudojau netikslingai putų funkciją po plovimo vandeniu. Tad teks eiti išleis dar vieną eurą dar vienam žetonui. Taigi turi dar vieną žetoną ir šį kartą tikrai nesumaišysiu funkciją. Pasinaudosiu plovimo aukštų slėgiu. Opa. Taip. Po visų valymo darbų grandinę, aišku, nepamirškit susitepti, nes negali surudyti. Kokios spalvos guminiai ančiukai vonioj buvo po dviračio plovimo? Taigi sakau, kad be ančiukų tai aš ten vienas tik tilpau tam duše. Su kažkokiu muilu nuploviau. Na, gal tikėjau šiek tiek kitokio rezultato, bet į miestą galiu važiuot. Tai rezumuojant, sakyčiau, kad abu likome ganėtinai purvini, dviračiai šiaip taip pat siplovė tik vienu, tiek kitų būdų plaunant. Spėjai, neskaitant šeimininių barnių ir nešvarios vonios, tau sekės dviratį nuplauti geriau. Na, galėjai truputėlį labiau pasistengti su smulkiomis detalėmis, bet nors ten nelabai kur buvo apsisukti. Nu, buvo, nebuvo, o tu pats kelius eurus išleidai ir per kelias sekundės dviratį nuploviai su aukšto slėgio srove. Visa komanda tau ten klijavo tos purvus ant rato, ant rėmo, bet paėmė ir nuploviai. Manau, žiūrovas nekvailas ir pats geriau nuspręs, kuriam plauti dviratį. O plauti ne tik smagu, bet ir būtina, kadangi smėlių ir purvo aplikusias detalės ilgamžiškumu nepasižymi. Labai stipriai dėjusi grandinė, kurios tarpeliuose yra abrazyvus purvas. Lygiai tokiamis pačiomis savybėmis purvas padengęs dviračio rėmą, jį po truputį braižo, jis praranda blizgesį. Nu, nekalbu apie guolius, į kuriuos priteka nešvaraus vandens, išplaunami tepalai ir neapsaugotas geležinės dalės ima ir surudyja. Rekomenduojame nelaukti čilbančių paukščiukų iš grandinių, ratų stebulių ir tiesiog pamėgti nusiblizginti savo dviratį. Juk švarus dviratis ir greičiau važiuoja, kai jūs žinote, kad jis atrodo būtent taip, kaip tą dieną, kai jį nusipirkote. Ir vėl atėjo laikas atsisveikinti su jumis, mėly dviračių mėgėjai. Nuoširdžiai tikiuosi, kad mūsų šios laidelės ne tik suteikia naujų žinių, bet ir skatina patiems ieškoti klausimų ir atsakymų į juos. O jei galime šiais klausimais padėti, rašykite mink.kaunieti@gmail.com. Iki greito. Iki.